Sveiki ir ačiū, kad remiat. Jūsų dėmesį Birželio 12 dienos teminė trumpųjų žinių laida. Ši trumpųjų žinių laida yra skirta ką tik paskelbtai žinomo analitinio centro Europos užsienio reikalų taryba arba The European Council on Foreign Relations ataskaitai, kurioje apžvelgiami Europos valstybių gyventojų nuomonių apklausos rezultatai apie svarbiausius geopolitinių ir nacionalinio saugumo klausimus. Ši ataskaita parengta remiantis 23 balandžio mėnesį 11 Europos Sąjungos šalių, tai yra Austrija, Bulgarija, Danija, Ispanija, Italija, Niderlandai, Lenkija, Prancūzija, Švedija, Vengrija ir Vokietija, atlikta suaugusių gyventojų 18 metų ir vyresnių viešosios nuomonės apklausa. Iš viso apklausti 16168 respondentai. Prieš dviejus metus Europos užsienio reikalų taryba atliko viešosios nuomonės tyrimą apie tai, kaip europiečiai įsivaizduoja savo vietą pasaulyje. Tyrimo rezultatai parodė, kad europiečiai linkę bendradarbiauti, todėl konkuruojančių didžiųjų valstybių pasaulyje